Manęs klausinėjo žmonės, tai kodėl tu dabar keliauji, kam tu tiek išleidžia pinigų, kodėl tu į tai tu investuoji ir visa kita, ir visa kita. Ir aš labai paprastai atsakau, o aš turiu keliauti ir mėgautis gyvenimu, kai man bus 80? Nu, aš dabar noriu gražiai su šortais atrodyti prie baseino. Ne, kai man bus 80. Tavo gyvenimo moto ir tas akių spindesys ir gyvenimo patogumas leidžia tau gyventi taip, kaip tu nori čia ir dabar, tai tu ir gyvenk čia ir dabar.